Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Penktadienį Alytaus miesto teatro didžiojoje salėje šurmuliavo Alytaus Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos dainų konkursas. Jau penktus metus iš eilės vykstantis renginys šiemet sulaukė ypatingo dėmesio. Visą mėnesį apie jį netilo kalbos, o bilietai buvo tiesiog išluoti. Šiais metais konkurse dalyvavo 10 grupių ir pavienių atlikėjų. Jie varžėsi dėl 5 valandų trukmės įrašų sesijos profesionalioje garso įrašų studijoje. Renginį pradėjo Darius Mileris Nojus, kuris ir pats prieš 25 metus buvo laimėjęs jaunųjų atlikėjų konkursą. Padovanok lauko gatvėje augančius klevus. Organizatoriai nepamiršo ir praėjusių metų dainų konkurso nugalėtojų grupės AB, kurie šįsyk dalyvavo svečių teisėmis. Alytaus miesto teatro didžioji salė sunkiai sutalpino visus norinčius pamatyti šį moksleivių renginį. Didžioji dalis atlikėjų Adolfo Ramanausko Vanago ir Jotvingių gimnazijų mokiniai. Alytus turi kuo didžiuotis. Mieste yra gausybė jaunų atlikėjų, tad ne visi norintys pateko į šio konkurso sceną. Prieš renginį vyko geriausių atlikėjų atranka. Priešingai nei praėjusiais metais šįmet konkurse vyravo akustinės melodijos. Šį žanrą pasirinko didžioji dalis dalyvių. Ar kas manim tikės labiau, nei tu dar matai mane, lietai mane. Falling star that shines no more. Take, take me.
Susumavus rezultatus paaiškėjo, kad trečiąją vietą užėmė atlikėja Dolita. Antrieji liko grupė Berėmų. O Alytaus Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos dainų konkurso nugalėtojais tapo grupė DOT, kuriai ne tik atiteko pagrindinis prizas, bet ir galimybė bendradarbiauti su grupe iš Austrijos Overalls. Įrašinėsim dainą tikriausiai paukščiai, nežinau. Bus matyt. Gal kokią kitą. Ne dabar. Jaunuosius atlikėjus vertino autoritetinga komisija, kurią sudarė iš Alytaus rajono kilęs renginių vedėjas Giedrius Leškevičius, dainų kūrėjas ir atlikėjas Kazimieras Likša, muzikos mokytoja Vaida Jurasevičinė, Dubline gyvenantis Darius Milleris Nojus. Labai tas patiko, kad jie yra laisvi, laisvė jaučiasi, tai visai kita karta užaugo nei mes. Laisva karta, sveikinu. Sakykit, o komisija labai ilgai skaičiavo rezultatus, iš tikrųjų buvo labai sunku nuspręsti, kas yra nugalėjęs. Be abejo, buvo sunku nuspręsti, kadangi buvo tikrai stiprių grupių ir sunku į tris sudėti kažką, nes muzika, kūryba, kultūra yra ne sportas ir tikrai sunku buvo įvertinti, nes buvo panašių. Ir tada mes ėmėme atskirus kriterijus ir pagal tai paskirstėme tik tai. O koks pagrindinis kriterijus lėmė, kad nugalėjo būtent DOT? Visi kriterijai, aš pasakysiu taip, jie sudėjo visus taškus, visus DOT ant visų kriterijų, todėl jie ir laimėjo. Dainų konkurso tikslas kilnus. Renginio metu surinktos lėšos bus skirtos senelių globos namams. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.